Ir tada, op, atsispyrimas. Tai ir propaguoja sveiką gyvenseną jaunimas. Ir kas tam daro didžiausią įtaką? Na, iš tikrųjų, kai disertacijos rengimo metu pasakydavau žmonėms, kad rašau disertaciją apie studentų sveiką gyvenseną, tai daugelį būdų apskritai keista, kaip tame pačiame sakinyje gali būti žodis studentas ir žodžiai sveika gyvensena. Iš tikrųjų, gajus stereotipas, kad studentai gyvena labai nesveikai, kad geria daug galaus, kad valgo vien tik tai keptas bulves, kad mažai ilsisi ir panašiai. Bet iš tikrųjų, negalima sakyti, kad yra vien tik tai taip. Tokia vienas iš radinių disertacijos buvo, kad studentai iš esmės yra linkę ir mankštintis, linkę pailsėti pagal galimybės ir apskritai jie būtų linkę gyventi sveikai, bet dažnai tam tiesiog aukštosios mokyklos Lietuvos nesudaro tinkamų sąlygų. O kaip jūs pats? Ar stengiatės gyventi sveikai, ar rodote pavyzdį savo studentams? Aišku, aš stengiuosi gyventi sveikai. Nežinau, kiek to pavyzdžio mato studentai, bet kiek mato, tai manau, kad tas pavyzdys teigiamas. Ir čia dar yra kita pusė reikalo, kad sporto pedagogas yra tokia specifinė profesija, kad reikia pademonstruoti, parodyti pačiam. Ir tas kūnas yra tarsi darbo įrankis, kuris padeda sukurti ir realizuoti vaizdumo principą. Kitaip tariant, tokiu atveju, kai tu gebi gerai pademonstruoti, dirbti lengviau ir pačiam ir lengviau suprasti ugdytiniams studentams. Tai yra dar viena priežastis, kodėl reikia rūpintis savim, siekiant to profesionalumo. Esame baseine. Ar Šiauliuose madinga išmokti plaukti? Žodžio madinga galbūt čia net ne visai tikslinga vartoti, nes žodis mada yra kažkas tokio, kas ateina ir greitai praeina. Todėl norisi tikėti, kad apskritai į visą Lietuvą atėjęs supratimas, kad plaukti, mokėti verta ir būtina, jis nepraeis kaip mada, bet jis liks ilgam laikui. Kokios to priežastys? Visų pirma, didelė įtaka turėjo prieš 4 metus prasidėjusios Rūtos Meilutytės pergalės, bet daugelis pamiršta, kad plaukimas yra labai svarbu ne tik tai kaip sporto šaka, kuri beje ir kaip sporto šaka labai sveika, turi puikų poveikį visam kūnui, judėjimo sistemoms, bet plaukimas yra vienas iš būtinų žmogaus išgyvenimo įgūdžių. Kažkaip daugelis galbūt nežino ar nenori žinoti statistikos, kad per pastaruosius 5 metus paskendo beveik 100 vaikų Lietuvos. Tai reiškia, kiekvieną vasarą paskęsta beveik viena klasė. Didžioji dalis šitų skendimų, šitų mirčių nutiko dėl to, kad vaikai nemokėjo plaukti. Ir tas supratimas pamažu ateina. Aš tai iš viso esu įsitikinęs, kad kiekvienas pradinukas, baigdamas pradinę mokyklą, jau turėtų būtinai mokėti plaukti. Kol kas ne visi Lietuvos mokiniai dar turi galimybę tokį apsilankyti baseine. Va dabar čia matom projektą, kad mokomi visi Šiaulių rajono pradinukai, bet, pavyzdžiui, Šiaulių miesto vaikai ne visi turi tokią galimybę, kad ir kaip būtų gaila. Kūno kultūros studijos yra labai perspektyvi specialybė, vien todėl, kad visuomenė po truputį atsiranda supratimas, kad savimi rūpintis būtina, kad būtina būti fiziškai aktyviam, mankštintis. Ir su studentais dažnai kalbam, kad baigęs šitą studijų programą, tai jokių būdų nereiškia, kad tu būtinai turėsi eiti ir dirbti į bendrojo ugdymo mokyklą. Nors ir tai, be abejo, tas poreikis bus didžiulis mokytojų po kelių metų. Bet mes turim daugybę absolventų, kurie turi savo privačius sporto klubus, kurie dirba sporto įmonių administracijoje ar užsiima kažkokią kitokią su sporto, su kūno kultūra susijusią veiklą. Tai perspektyvų visų pirma todėl, kaip jau minėjau, kad atsiranda suvokimas visuomenėje ir jis tikėtina, tas poreikis vis didės ir didės. Kodėl Šiauliuose? Todėl, kad stengiamės realizuoti tą specifiką, kuri apima visą gyvenimą trunkančio fizinio aktyvumo mokymą. Nuo pat mažiausių žmonių iki suaugusių, iki vyresnio amžiaus. Kokius sveikos gyvensenos būdus jūs propaguojate ir rekomenduotumėte? Na, sveika gyvensena iš tikrųjų yra labai platus konstruktas ir jis skirtingų
autorių duomenimis, jis susideda iš keliolikos skirtingų komponentų. Bet svarbiausiai tie yra turbūt tradiciniai, apie kuriuos ir dažniausiai kalba žiniasklaida. Tai yra fizinis aktyvumas be abejo, sveika mityba, darbo ir poilsio režimas. Mes kartais pamirštam, kad šalia visų darbų būtina skirti laiko ir poilsiui. Dar viena svarbi šiems laikams problema ir svarbus komponentas sveikos gyvensenos, ką beje parodė ir mano tyrimas, kai tyriau studentus, kad yra dideli gana streso lygmenis ir negebėjimas susidoroti su to stresu. Tai kiekvienas turime atrasti tą strategijas, kaip įveikti stresą, kaip gyventi sveikiau, nes yra tas lietuvių liaudės posakis, kad beveik visos ligos kyla būtent iš nervų ir tik tai kelios iš meilės. Dabar pabandom tiesiog atsirinkti į skirinčių juostą ir padaryti tą judesį borą.